su savo komanda Eurolygoje. Keliauk su Klaipėdos Neptūnu į Graikiją. Užsisakyk Baltikum skaitmeninę kartu su Viasat Sport ar Viasat Combo paketu ir laimėk įspūdingą kelionę dviem į Neptūno rungtynes su Pirėjo Olympiakos Atėnuose. Sužinok viską baltikum.lt. Palaikyk savus Eurolygoje. Pirmadienio lapkričio 17 dienos laidoje. 15-oje suaugusių mokymosi savaitėje diskutuota apie informacinių technologijų mokymo svarbą. Regiono neįgaliųjų draugijų saviveiklininkai naujas kūrybinės programas pristatė tradicinėje šventėje Vilties paukštė. Savaitės nusikaltimų ir nelaimingų įvykių apžvalga. 15 kartą Lietuvoje vykstanti suaugusiųjų mokymosi savaitė gyvybės medis skiriama pokalbiams ir konkretiems veiksmams, pereinant nuo deklaratyvių vertybių prie praktikos. Ta dauguma šios savaitės renginių ir skirta diskusijoms bei praktiniams edukaciniams užsiėmimams. Kiekvienais metais Lietuvoje vyksta suaugusiųjų švietimo savaitė ir Kėdainiai kiekvienais metais dalyvauja. Vizija tos savaitės yra darnaus vystymos idėjos sklaida ir praktinis jos taikymas. Renginiai jie prasidės nuo pirmadienio, baigsis penktadienį. Kiekvieną dieną pas mus bus po kelis renginius. Lapkričio 18 dieną keli renginiai, vienas iš svarbiausių tai pokalbis susitikimas. Testinių suaugusių profesinio mokymo galimybės ir problemas, kuris vyks ne mūsų centre, o Kėdainių profesinio rengimo centre. Trečiadienį bus praktinis edukacinis susėminimas, stalo serviravimas, maisto puošybos subtilybės. Lapkričio 19 dieną, tai būtų ketvirtadienį, vyks kūrybinės dirbtuvės naudojant antrinės žaliavas, tai atvirukas mano miestui, artimam žmogui. Na ir penktadienį bus kaip ir baigiamasis renginys, tai literatūrinė popietė, sukasti metų ratas, skirta Kristijono Donelaičio 300-osioms metinėms. Diskusijos ir pokalbiai, aišku, visą laiką naudingi, nes visą laiką norisi sužinoti, kas yra ne tik Lietuvoje, bet ir už jos ribų. Ir ta patirtis, kurią atneša užsieniečiai į Lietuvą, jinai visą laiką naudinga. Visą laiką galima pasisemti iš jų gerų idėjų ir patirties. Pirmojoje suaugusiųjų švietimo savaitės diskusijoje suaugusiųjų švietimo vaidmuo harmonizuojant visuomenę dalyvavęs Italijos suaugusiųjų švietimo ekspertas Carlos Maldone Villani akcentavo informacinių technologijų raštingumo vystymo bei vyresnio amžiaus žmonių prisitaikymo šiuolaikinėje visuomenėje svarbą. Kadangi Europos valstybėse yra krizinis laikotarpis, daugelis suaugusiųjų stengiasi mokytis ir įgyti profesiją, pakeisti darbą ar įgyti išsilavinimą. Naujosios technologijos tai būtų pati pagrindinė sritis, kadangi būtų gerai tuos suaugusius išlavinti, kad jie įgytų būtent tokių įgūdžių, nes šiuo metu naujosios tos technologijos yra pati svarbiausia sritis darbo rinkoje. Kita galimybė yra va, būtent susijęti mokymą su įstaigomis verslo įmonėmis. Tai pavyzdžiui, jeigu jiems reikia kompaniją, atsiprašau, ar įstaigai reikia žmonių, kurie mokėtų dirbti kompiuteriu, tai va, būtent sudaro visas sąlygas išmokyti tuos 10 žmonių šitą įstaigai. Kadangi suaugusieji kaip ir jaunimas turi tos mobiliuosius telefonus, tai jie dažniausiai nori turėti galimybę mokytis jiems tinkamoje aplinkoje ir jiems tinkamų laiku. Problema viena, tai yra, kiek galim žmonių pritraukti šitą sistemą. Lietuvoje suaugusiųjų kiekis yra 5,5% viso pasaulio suaugusiųjų besimokančių. Europos Sąjunga nori pakelti šitą skaičių iki 12%. Lyderiai šiaip suaugusių švietimo sistemos yra šiaurinės šalis, tai Britanija, Suomija, Švedija, Norvegija. Tai. Ir vat, būtent Italijos tikslas yra išsiaiškinti tos silpnasias vietas ir aišku jas patobulinti. Kėdainių rajono neįgalieji kartu įdomiai ir turiningai leidžia savo laisvalaikį, kuria rankdarbius, poeziją, dalyvauja seminaruose, groja, dainuoja ir netgi sportuoja.
Tačiau smagiausia yra susitikti su bendraminčiais iš kitų draugijų, pasidžiaugti jų pasiekimais, pasimokyti vieniems iš kitų. Pasakojo tradicinę šventę Vilties paukštės suorganizavęs Kėdainių neįgaliųjų draugijos pirmininkas Rimantas Dubosas. Pirmiausia, tai Vilties paukštė 2014 jau pasako, kad tai yra neįgaliųjų draugijų kolektyvai meno. Tai yra apžiūra vakaronė. Mes suvažiavom vieni kitiems parodyti, ką mes mokam, ką mes išmokom per metus. Jinai tradiciniai ir kas metai vyksta. Ir Kėdainiuose praktiškai dar nėra buvę. Tai čia yra kaip zoninis, atvažiavo pas mus iš 11 rajono 12 kolektyvų. Aplinkiniai šitį rajoną, 12 kolektyvų iš 11 rajono. O ką pats menas duoda neįgaliajam, tai yra pirmoji užimtumas, savęs patikrinimas, savęs įvertinimas, pasitikėjimas, tai integracija į visuomenę. Ar dažnai ir jūs išvažiuojat kažkur į svečius? Ne, mes dažnai neišvažiuojam. Pirmiausia, tai finansavimas, tai autobusas, mes kaip draugija įsilaikom save iš draugijos savanoriškų įnašų, iš nario mokesčių. Taip, kad jeigu kas paremė, kada, tai žinoma, mes stengiamės išvažiuoti ir buvom šiais metais ir Čekiškėje išvykę, į Šilutėje buvom išvykę. Nu, iš tikrųjų, tas bendravimas toks kultūrinis, jisai duoda daug. Dalyvavom Talačkonysės, tradicinis būna kasmetinis, toks suvažiavimas visų Lietuvos draugijų. Ten su daugiau ten bendravimas, mūgės visokios. Taip pat, nu, pas mus, kaip žinoma, yra ne vien menas, pas mus yra, sakykime, ir taikomasis menas. Tai yra rankdarbė ir visa kita, tai važiuojam, dalyvavom mūgėse ir prezidentūroje, ir Kaziuko mūgė Vilniuje dalyvavom, ir tradicinė apžiūra būna Ukmergėje. Toliau ruduo poezijos būna vakarai Raseiniuose. Tai jau tradicinis, kur kiekvienais metais važiuojam, mes dalyvavom daug, kur mes turim ir poetus, turim ir rašytojus, turim ir meistrus rankdarbių, ir turim dailininkus, ir be abejo turim du meno kolektyvus. Tai vienas meno kolektyvas, tai moterų dabar mišrus vokalinis ansamblis, ir yra literatų. Mes taip pat ir, sakykime, savipagalbos grupės veikia, tai ir visokios paskaitos, ir atvažiuoja ir medikai, atvažiuoja kitų sičių specialistai, kokie pagal interesų žmonėm tiesiog, atvažiuoja ortobatas, nu, žmonėm vis tik tai su negale, reikia tai paduko, tai batuko, tai ką, viską mes padarom vietu, nereikia nei Kauno važiuoti niekur, pas mus viskas vyksta draugijai. 10 moterų kolektyvą Giedra subūrusi Aldona Sasnauskienė minėjo, kad dainos suteikia ir jėgų, ir optimizmo. Dainuojam įvairias dainas, bet labiausiai prie dušios tai jaunystės meilės dainos, romansai, vat, kadangi prisiminimai gražus apie jaunystėlę ir dainuojam, kad širdis nesensta mus niekada. O šiaip tai mėgstam draugauti, bendrauti, švenčiam jubiliejus, gerbiam vieną kitą, pasilgstam vieni kitų. Labai draugiškas mano moteris, kolektyvas. Pačios šalikėlius ten siuvasi, pačios gėlytės, pačios puošės iniciatyvą rodo, aš dėl to labai džiaugiuosi. Ir kur kas paprašo, nevengiam ir važiuojam ir koncertuojam. Tuo pačiu moteris ir senjoro asociacijai, tas pats ansamblėlis taip pat dainuojam. Ar linksmos būna tokios šventės? Visuomet pasisėdėm, dainuojam. Šiuo metu čia prisidėjo prie mūsų keletas vyriškių, va, jie dainavo šiandieną gražiai. Ir tokia kaip ir kapelytė stveriamės, ir groti taip, jau seni visi muzikantai su instrumentu, visi savo valdų gražiai mes bandom groti, va, tai va prie tų dainų dar ir akompanamentą turėsim galbūt ateityje. Muzika duoda dvasinį peną, žmogus yra dainuojantis gražus, jis yra darbštesnis, jis visur daug greičiau, jam darbelis visur sekasi, visur suspėja, jis yra linksmesnis, nuoširdesnis. Nu, muzika tai yra, kaip pasakyti, mūsų amžė, tai su mūsų gyvenimu susijusi, su kasdienybe tiesiog. Labas vakaras. Lapkričio 9-16 dienomis Kėdainių rajono policijos komisariate užregistruoti 25 ikiteisminiai tyrimai. Lapkričio 12 dieną, kelios minutės po vidurnakčio Kėdainiuose, namuose, kilus konfliktui tarp sugyventinių 31 metų vyras, mažamečių vaikų akivaizdoje vartojo necenzūrinius žodžius. Būto koridoriui pastumė 2 metais jaunesnė savo sugyventinė ir šiai ant rankų laikant 10 mėnesių sūnų smurtavo prieš ją. Nukentėjusiai dėl kairės rankos riešo sužalojimo į medikus nesikreipė. Lapkričio 12 dieną sulaikė 28 metų paieškomą kėdainietį ir atliekant kratą,
Kėdainių rajone Josvainių seniūnijoje atidarytame lagamine buvo rastas daiktas panašus į šaunamąjį ginklą revolverį. Lapkričio 13 dieną gautas 57 metų Kėdainių rajono gyventojos pareiškimas, kad lapkričio 11 dieną 17 valandą namuose konflikto metu 57 metų sugyventinis sugriebęs už plaukų trenkiais lenkstį spardė į vairias kūno vietas. Nukentėjusiai lūžo ranka. Lapkričio 14 dieną užregistruota, kad 46 metų kėdainietei spalio 28 dieną buvo išdaužtas buto virtuvės langas, ir lapkričio 6 dieną buvo išdaužtas buto svetainės langas, žala 300 litų, turtas draustas. Lapkričio 14 dieną užregistruota, kad 57 metų kėdainietis lapkričio 13 dieną naktį iš matymo pažįstamos moters vardu Ingrida apsilankimo namuose pasigėdo 200 litų. Lapkričio 14 dieną apie 8 valandą pastebėta, kad Kėdainiuose Metalistų gatvėje 2 iš uždaros akcinės bendrovės Progresas teritorijos nuo kėlimo krano pavogta apie 110 metrų keturių gyslų varinio kabelio. Žala 5500 litų. Teritorija saugo saugos tarnyba. Lapkričio 15 dieną, 12:30 minučių, Kėdainių rajono Pelėdnagių seniūnijos gyventojas pastebėjo, kad netoli namų nuo pievos pavogtas jam priklausantis grėblys vartytuvas, dobilas 3, žala 5000 litų, turtas draustas nesaugomas. Lapkričio 16 dieną, apie 13:30 minučių namuose, Kėdainių rajone Užkapių kaime, tarpusavio konflikto metu neblaivi, 46 metų sugyventinė, jai nustatytas 1,51 promilių girtumas, pagriebusi nuo stalo tuščią pusę litro talpos stiklainį, vieną kartą trenkė savo neblaiviam 57 metų sugyventinį, kuriam nustatytas 2,35 promilių girtumas per veidą nukentėjusysis, dėl sužalojimo pristatytas į Kėdainių ligoninės priėmimo skyrių, kuriam diagnozuota galvos trauma, lūžių nėra. Įtariamoji sulaikyta ir uždaryta į policijos komisariato areštinę. Lapkričio 11 dieną apie 14 valandą namuose, Kėdainiuose, Lukšio gatvėje, tarpusavio konflikto metu neblaivus 52 metų sugyventinis, jam nustatytas 2,28 promilių girtumas, savo neblaiviai 47 metų sugyventiniai, kuriai nustatytas 2,35 promilių girtumas, vieną kartą kumščiu sudavė į veidą ir išmušė du dantis. Tad moteris tada išėjo, kuri dar kviesti pagalbos ir apie 18 valandą, jei grįžo atgal namo, sugyventinis ją parvertė už plaukų ant žemės, spardė ir mušė įvairias kūno vietas. Įtariamasis sulaikytas uždarytas į policijos komisariatą areštinę. Visus turinčius vertingos informacijos prašome skambinti telefonu 112, pasitikėjimo telefonu 837-30-3050. Antradienio rinkos aikštėje skaitykite publikaciją naujame ceche gaivi daržovių rūgštelė, kurioje rašoma apie naujojo bendrovės Kėdainių konservų fabrikas daržovių rauginimo sandėliavimo cechą, kuriame šiemet jau užraukta daugiau kaip 300 tonų agurkų, tuo tarpu kopūstų rauginimas tęsis visą žiemą. Šiame numeryje taip pat rašoma apie dviejose Krakių ir Josvainių seniūnijose paminėtas kultūros ir meno dienas. Nuimti derlių sutrukdžiusias šalnas, šalia Josvainių pasodinta nauja alksnių giraitė, taip pat sužinosite, kaip žvejų mėgėjų lėšomis išžuvinami Kėdainių rajono tvenkiniai. Laikraščio priedas Gyvenimas margas šį kartą skirtas Kėdainių dailės mokyklos mokytojai aktyviai juotkaimių bendruomenės nariai Ingai Čičinskiai, kuri pasakoja apie darbą, gyvenimą ir kūrybą. Šalia rašoma apie praūšusią smagę neįgaliųjų meno kolektyvų šventę Vilties paukštė ir pateikiami šeimininkių šeimininkės Vidos Stepanovičiūtės iš Vikaičių kaimo patarimai, kaip išsikepti gardžių bandelių ir pyragą. Prenumeruokite didžiausio tiražo spalvotą rajono laikraštį Rinkos aikštė ir karščiausias naujienas sužinosite pirmieji. Lapkričio 30 dieną 14 valandą Kėdainių kultūros centro Vilainių skyriuje Kėdainių kultūros centro liaudiškos muzikos kapelos švenčiančios 40 metų kūrybinės veiklos jubiliejų koncertas Vilainiai Vilainiečiams. Kompaktinės plokštelės Kol mes visi pristatymas, Antano Mikolausko ir Remigijaus Poderio knygos Nukalkim pasagėlę pristatymas, renginys nemokamas. Gruodžio 4-ąją 18 valandą Kėdainių kultūros centre Ingos Valinskienės ir grupės Alibi gyvo garso koncertas.
Kėdainių kultūros centre lapkričio 29 dieną 13 val. Kėdainių rajono seniūnijų kultūros ir meno dienų baigiamasis koncertas. Koncerto svečias dainininkas Liudas Mikalauskas. Organizacija Caritas vykdo vargstančiųjų paramos akciją Gerumas mus vienyje prieš šventas kalėdas. Tikintieji ir visi geros valios žmonės raginami už 2 litų auką įsigyti simbolinę Caritas žvakelę, taip išreikšdami artimo meilį ir solidarumą. Taip pat moteris renka pinigines aukas ir greitai negendančius maisto produktus vargstančiųjų paramai prieš didžiąsias metų šventes. Tikimės, kad apgalvotai ir nuoširdžiai, kad ir kuklia auka prisidėsite prie akcijos vykdymo. Jūsų geranoriška pagalba ir supratimas padės stokojantiems ir vienišiems džiaugsmingai sulaukti šventų kalėdų. Lapkričio 19-17.30 daugiakultūriame centre koncertas Džiazuojanti klasika. Koncerte visiškai kitaip skambės žymiausi klasikinio džiazo hitai, klasikinio ir džiazuojančio smuikų duetas, fortepijono bei akordiono improvizacijos. Lapkričio 20-16.30 daugiakultūriame centre Kėdainių literatų sambūrio literatūrinis muzikinis vakaras. Rudens spalvom nudažome žmogaus likimą. Lapkričio 23-ąją nuo 14 iki 17 valandos Lietuvos kultūrizmo, fitneso ir bikinio atviroji 24-oji taurė. Laukiame jūsų visų Kėdainių arenoje. Lapkričio 20-ąją ketvirtadienį 17.30 Vilainių rekreacijos ir sporto pramogų komplekso konferencijų salės patalpose įvyks komandų vadovų pasitarimas dėl mažo futbolo turnyro Daumantų taurė. Turnyrą planuojama vykdyti lapkričio 24-28 dienomis. Prašome visus pageidaujančius komandų vadovus dalyvauti. Papildoma informacija teikiama telefonu 8657-89890. Interneto kabelio už visus. Kur nepasiekia laidas, pasieks belaidis Baltikum internetas. Biure ar namuose, užmestyje ar dar toliau. Baltikum belaidis internetas. Neribotas ir stabilus. Tavo gyvenvietėje. Einu namo ir nežinau, kada pareisiu. Tamsi naktis, nelyg dainoj ir ilgas kelias. Nepraleiskite progos ir atvykite lapkričio 26-ąją 18 val. Į Kėdainių kultūros centrą, kuriame Juozas Erlickas pristatys naujai paruoštą programą Ne visi namie. Šioje programoje vėl susitiksime su pamiltais herojais – Juozapu, Daumantu ir Vytautu, šįsik labai pasikeitusiais. Juozapas jau atgavęs atmintį, prisimena viską, kas jam buvo nutikę ir drąsiai pasakoja žiūrovams. Kieno pusė Daumantas, kas jį sieja su ta penkta iš kairės nežinomąją žiūrovę? Ar ne jinai yra toji, kuri žino Juozapo paslaptį? Visa tai rūščių istorinių įvykių fone, rusai jau užkulėsiuose. Įtampa auga. Einu keliu, o kelias dingsta krūmos, o krūmos nieko. O už krūmų